Prašau. Ačiū. Tai geras draugas. Taip. Sis, galiukai, sport point. Sport point, tai gal biškiai rėmimo reikia. Va. Jeigu nebėgi priekį, tiesiog esi viščiukas. Šiandien vakarieniai laukis? Šiandien vakarieniai yra misija gelbėk mane ir misija Sibiras. Gelbėkit banginius. Gelbėkit banginius ir gelbėkit Lietuvos bizonus. Nyksant ir rūšis. Iki Lietuvos čempionato porą savaičių, tai galvoju, reikia dasidėti biškį atkarpų. Tai šiandienos meniu 200, 400, 600, 400 ir 200 su 3 minučių polisiu. Šiaip galvojau gal su startukais bėg daugumą, bet galvojau, kad dabar taip kontroliuotai su tiesiog su batais bėgsiu pirmus tris ir tada paskutinį 400 ir 200 prabėgsiu su startukais ir tada, nu jau ten kas gausis. O pirmi trys bus, nežinau, tokį kontroliuoti, tai tiek, važiuojam. Yra lino rankose, va. Visas filmavimas, visa produkcija. Visas mano kanalas stovi ant dabar šito žmogaus. Pirmanį 4 po 150 subėgau, po 2.2, 18.9 ir 19.4. Gerai, svarbiausia šiandien nesustraumuoti ir viskas bus gerai. Ir kameros nesilaužyti vėl. Jo, jeigu va, trečią kartą būtų. Paskaus, triskaus. O man ausis paskaus. Nuo visų tų mani bičius kas. Lil John niggas. Paskaus, triskaus. Jau žandai paraust. Apie čekuolį skaitau tris knygas. Paskaus, triskaus. O man ausis paskaus. Man bitė vilimai, tai geriau nei Jay-Z. Paskaus, triskaus. Einu nusipraust. Pasakyk, kad tu turi šaknų Vilkaviškį. Lengviausia dalis den, kuo toliau to sunkiau bus, ne? Šiaip tikrai jaučiasi, kad pavergė, bet kaip nors. 2.9 lytis buvo. Nežavi manęs mašinos karbiuratoriai. Energijos turiu tiek, kiek 3-5 akumuliatoriai. Tu pažįsti visus, kuriems smėlis byra iš ekrano. Nors turėtum studijo kūrybą mažo to prano. Matau, tu fainas žmogeliukas, vaikštai į tūsus. Bet tau patariu augink barzdą ir ūsus. Pats vėliau nepastebėsi, kai pavirsi pats sūkų. Kuris nežino, ko skiriais žemaičiai nuo dzūkų. Ką ten vynioji tu su savo Jay-Z? Aš geriau renkuos lietuvišką MC, nes iš žodžiai suprantami ir viskas sava, kad ir kaip nepatiktų tos metaforos. Jau gal baig. Tai blogai? Tai blogai atrodo? Ir sekantis kadras kaip vėmi iš šiukšliadėžė. Namba. Žiūrėsim. Čia 600 bus žiauriausiai. Čia matome bizonį savo natūralioje aplinkoje. Tai yra nykstanti rūšis. Latiniškai bizonus, Osvaldos, Vrubliauskus. Dar kitų pazimėjimą Osvaldo. Lietuvos bizonį. Taip tu, kuris dabar mini dviratų kukų. Tau lenciugas nukryto. Va taip būna, kai per daug prisižiūri klipų. Todėl skiriu šitą gabalą dovanų, kad nusigramdytų grafą įstrigusį tarp dantų. 3,
skaus. O man ausis paskaus. Nuo visų tų mani bičis kas. Lil John nigga paskaus, tai skaus. Jau žandai paraust. Atneškit man dar 3-4 knygas. Paskaus, tai skaus. O man ausis paskaus. Man bitė vilimai, tai geriau nei Jay-Z. Paskaus, tai skaus. Einu nusipraust. Bet prieš tai pasakykit, ar turit šaknų jūs vilkaviški? Vilkaviški. Dar vis liūdna? Kaip? Dar vis liūdna? Jo, labai. Jau liūdna. Jau liūdna. Dabar jau tikrai liūdna. Jaučiu rūkštį. Ne, jau daugiau negu pusę padarėjai. Nu, dabar tik lengvės žinot. Man taip sakė draugas. A, jo, einam, einam. Sunkioji artilerija. Arklio galių biškį pajungsim. Ai, beje, aukokit Ukrainai, numeriu 1482. Kaip? Aukokit Ukrainai. Nieko negirdžiu, kad ten nubi. 1482. Auka Ukrainai. Su nuoldos kodu Osvaldas galit skambinti daugiau kartų. Jo. Dar vienas ratukas. Ir viskas. Paskutinis šaukštas. Paskutinis gerai, ratukas. Mama. Už mamytę. Mama mia. Baila. Baila morena. Lito vanda matavėja. Buvo išpems dabar. Nežinau, nežinau. Nemačiau laiko. Taip sakau, iš tarmės prasme tai viskas ok, bet man surūkština. Nedaręs atkarpų, tai tipo bėgi. Kaip puoto, kaip ir galės visą tai, bet va dabar jaučiuosi, kad rūkštis kyla kojose, tai tam ir bėgu dabar atkarpas, kad biškį pripratinti. Davai, paskutinį tą, op. Vemsi? Vemsi. Tuoj pala šiukšliadėžį suras. Bent trim dvi reikia subėgti. Va šiukšliadėžį. Trim dvi. Už tave šiukšliadėžį reikia. Niekada nepasiduok. Niekada. Never give up. Čia mano ateities vaikam. Aš kovoju dėl savo vaikų. Dėl Lietuvos ateities. Dėl sporto. Dėl, nežinau, dėl visko. Niekada nepasiduok. Niekada. Labai džiugos. Let's go. Labai džiugos šitą treniruotę. Aišku, laikai dar tikrai nespindė to, ką galiu, bet tai jau vis tiek pradžia. Bet tai čia galiukas viską tau davė. Jo, jo. Sis galiukai, sport point. Užsukirtu. Ir nors Osvaldas visada šį pamiršta pasakyti, tai aš dabar pasakysiu, čia jau pats galas bus. Tai like, share, kaip ten sako, share, subscribe. Subscribe. Ir komentuokit, draugam nusiųskit per gmailą. Ir parašykit, kad ne virusas, nes
nu, jisai neatidarys. Paskui V-transferas įsijungs į tirpys virusas, trojanas. Oi, ups, žinai, ups. O šiaip tai Barely Glorious. Peace out. Peace out. Берем на ромбо. Бенедиктус! Peace out.